Žalia rodiklė. Sveiki žinių radio klausytojai, prie mikrofono žurnalistas Vitoldas Milius. Jūs klausote žinių radio laidos Žalia rodiklė. Automobilio pirkimas yra jaudinantis ir atsakingas veiksmas, tačiau kuo toliau, to dažniau lietuviai renkasi įvairesnius įsigijimo būdus. Apie juos kalbėsime su UAB Mobire Lietuva vadovu Jonu Survatu. Labadiena, Jonai. Sveiki, Vitoldai. Tai dažniausiai vis tiek iš senovės atėjęs mitas, kad geriausia turėti savo namus, savo automobilį. Lietuviui turbūt ypač namai yra labai svarbu turėti savo, aš pakalbu su savo kolegomis užsieniečiais, tai ten seniai jau vyrauja, ypač ten jauniem žmonėm, neturėjimo formatas. Ir po truputį atkeliauja neturėjimo savo automobilio formatas į Lietuvą ir turbūt kuo toliau, tuo daugiau didesnį dalį žmonių atsiranda galimybės ir turbūt noras ir nunyksta tas prisirišimas prie savo daikto, prie turėjimo ten, reiškia, nuosavybėje ir jausmo, kad tai yra mano. Ta svarba. Kaip iš tikrųjų, kokį dabar stebit vaizdelį Lietuvoje, nes man tai vis tiek lietuviai dar tokie labai savininkai. Taip, teisingai sakot, iš tikrųjų šitas pas lietuvius tikrai ypač jaučiasi tas turėjimo noras turėti nuosavybės teisę ir tarkim, kaip aš visai, ką sakau, vakarų Europą, tai senai šitą praėjo etapą, jeigu žiūrėti į artimesnius kaimynus mūsų, tai tie patys estai šitą etapą jau praeidinėja ir pakankamai stipriai lenkiamus, ten pas juos kažką nuomotis, kažką pasiskolinti yra labai įprasta praktika ir tas turėjimas kaip ir nebėra toksai svarbus. Mes matom, kad tas po truputį ateina ir į Lietuvą, tal kad aš visai ką sakau, ką tas turėjimas duoda, kokia iš to nauda, nes teisingai dažnai paminėjot nekilnojamą turtą, kad Lietuvos žmonės yra linkę jį turėti, bet kažkodėl tai į tą pačią kategoriją ir automobilis patenka. Nu taip, tai turbūt du tie dalykai. Taip, sakykim, automobilis tas, kaip aš sakau, antras didžiausias pirkinys po žmogaus gyvenime dažnai būna po nekilnojamo turto. Tai mano nuomonė tai yra klaidinga, nes nekilnojamas turtas taip, jį galima pagrįsti kaip investicija, ilgalaikę, galbūt kažką paliksi savo vaikam, bet automobilis dažnu atveju yra prasta investicija, nes automobilis kaip tiesioginė investicija, nes jisai nuvertėja, jisai nuolat reikalauja išlaidų, priežiūros ir taip toliau. Todėl aš būčiau linkęs atskirti automobilį nuo to, kad tai yra vertinga jį turėti, nes su automobilio turėjimu turėtojas gauna ir pakankamai daug rizikų bei atsakomybių. Nu tai lietuvių išmušti tą įprotį bus sunku, kaip ir įprotis yra toks dalykas, kurį išmušti yra turbūt sunkiausia. Na taip, ir aišku, automobilis ne visuomet yra bloga investicija, aš leisiu savo pataisyti, nes yra jo, bet dažniausiai tai tikrai bloga, nes jisai vis tiek, jeigu kalbam apie įprastus automobilius, jis nebrangsta, jisai ateina tokia diena, kada jisai gali brangti, bet čia jau atskira tema, apie jas mes dažnai pakalbam ir laidose su tais specialistais, kurie nori, turi, kolekcionuoja, daro, rengia muziejus ir visa kita su istoriniais automobiliais, išskirtiniais automobiliais, kolekciniais. Na, o tie kasdieniai mūsų, reiškia, ratukai. Kalbam apie kasdienius. Jo, kalbam apie kasdienius ir čia vis tiek dauguma žmonių, na, Lietuvoje turbūt aš suskirčiau, ką mes perkam. Lietuvoje vis tiek yra naudotų automobilių kraštas, mes tą norim čia ar nenorim, bet, yra dar skaičiai, yra statistika. Taip. Ir turbūt tie kiti būdai įsigijimo, ne naujiena, jie keliavo čia, kažkada 90 kažkelintais metais, kada pirmieji lizingai atsirado rinkoje. Ir aš jau atsimenu, kad, nežinau, 2000 kažkelintais metais labai aiškiai galima būdavo sakyti, kad, o, žiūrėkit, žmonės, jūs perkat automobilį,
ane, bet jūs galit nupirkti tik tai ten kažkokį 15 metų senumo, bet jeigu jūs lizinguotumėtės, jūs galite važiuoti už tam tikrą pinigų sumą per mėnesį, o jūs ją turite, sakykim, su visiškai nauju automobiliu. Sunkiai tas skinėsi kelią, turbūt įmonės buvo pirmieji tie paukščiai, kurie išdryso tą daryti. Na ir dabar tai tikrai, aš net nežinau, turbūt tų įmonių, kurios perka automobilius, nelabai įsivaizduoju, turbūt visos kažkokią tai formą finansavimo pasirenka, bet turbūt ir privatus asmenys, nes mūsų klausytojų daug yra, na, tiesiog žmogus sau ieško automobilio ir čia turbūt atsiranda visokių naujienų ar tų pačių dalykų. Taip, tai jeigu taip istoriškai žiūrint, kaip ir minėjot, labai po nepriklausomybės, sakykime, Lietuvos atkūrimo, tai būdavo, kad jeigu nori nusipirkti automobilį, tai žiūri, kiek tu pinigų turi kišeniai, ane, tokį tu savo gali leisti, tokį nusipirki. Paskui tai po truputį pradėjo tie atsirasti finansavimo variantai ir viena iš alternatyvų yra nuoma automobilio, vadinama ilgalaikė nuoma, ir taip tai prasidėjo nuo įmonių. Bet šitoje vietoje norėčiau papildyti, kad tai prasidėjo nuo tarptautinių įmonių. Tai reiškia, kai pradėjo tarptautinės įmonės įeidinėti veikti Lietuvoje, Baltijos šalyse, jos po truputį atsineždavo tą, kad lietuviai vis dar, lietuviškos įmonės vis dar mes perkam, čia mūsų kaip turtas, ne, kaip investicija kažkokia tai, o tarptautinės įmonės jau tą atsinešė iš vakarų, tą suprasdavo, kad pats turto turėjimas iš esmės jom nieko neduoda, nes jos ir išleidžia daugų pinigų, ir tai yra papildoma priežiūra, papildomai reikalai. Gražu, viršininko reikia visą laiką. Taip, atsiranda etatai, apskaitos įmonėse visi reikalai, tai būdavo paprasčiau tiesiog nuomotis. Ir taip, tada pastaruosius turbūt 10 metų vykstantis tas procesas, etapas yra, kad vis daugiau ir lietuviškų įmonių, lietuviško kapitalo įmonių pereina prie tų alternatyvių, sakykime, lankstesnių, patogesnių būtų, kai galbūt būtent nereikia turėti kažkokio asmens, kuris prižiūrėtų, ten rūpintųsi draudimais, pirktų padangas, ten dar kitais su automobiliu susijusiais reikalais, kai tu gali tą paslaugą nusipirkti jau. Tai yra mokėti kažkokią fiksuotą mėnesinį įmoką ir nusipirkti tą paslaugą. Tai va, tai įmonėm šitas dalykas galiu drąsiai sakyt, kad yra pasiteisinęs ir įmonės tikrai vis daugiau ir daugiau renkasi būtent tą kaip paslaugos pirkimą, o ne kaip turto įsigijimą, kaip minėjau, dėl tikrai daug lankstesnių ir patogesnių sąlygų. Tai va, bet tai to eina šita tendencija, skinasi savo kelią toliau ir dabar pereina prie fizinių asmenų. Tai reiškia, kad galbūt kiekvienas Lietuvos pilietis, įsigydamas automobilį, jisai jau turi kažkokios informacijos, turi kažkokių tai galbūt pažįstamų iš verslų, kurie, tarkim, patarė, galbūt mato tiesiog reklamas, ane, tuos kažkokius, gali irgi rinktis alternatyvą, tai kad jam nėra, kad būtinai tik tai pirkti, ne? Nu, tai tie leasingai irgi būdavo ir privatiem žmonėm, turbūt irgi visada ir senesniais laikais, sakykim, galima būdavo finansuotis tam tikrų. Kažkas kreditus imdavo tam, kad nusipirkti automobilį, dar kažką, tai, nu, tokių visokių. Bet, sakykim, šitoj vietoj atskirčiau turbūt pačias paslaugas, kadangi vėlgi leasingas, finansavimas, tai yra tas pats automobilio nusipirkimas, nuosavybės teisė, tik tai, kaip taip labai grubiai sakant, nuosavybės teisė atidedant 3 ar 5 metam per kiek laiko bus išmokėtas leasingas, bei iš esmės, kad gaunamas tas pats automobilis su tom pačiom visom rizikom. Tai reiškia, kalbam apie tą pačią nuosavybės teisę. Ir žmogus tiesiog skolinasi pinigus į priekį. O kas yra nuoma? Nuoma tai jau yra, kai tu gauni automobilį, gauni su paslaugomis ir tu
nesi formaliai automobilio savininkas. Reiškia, tu visas susijusias rizikas su automobilio valdymu ir priežiūra, tu perduodi kažkam ir tu mokit už tai, kaip už paslaugą. Ne, ir šitoj vietoj fiziniai asmenys dažniausiai, kaip ką mes matom, tai jie tiesiog turbūt skaičiuoja, žmonės pradeda skaičiuoti savo laiką. Jie pradeda žiūrėti, kiek jie gali sugeneruoti pajamų, dirbdami savo tiesioginį darbą, ane? Ir kiek laiko jam, tarkim, atima automobilio priežiūrą. Ir kad galbūt pamato, ir dažnu atveju tikrai pamato, ypač kalbant apie naujų automobilių įsigijimą, ne, kad tam tikri reikalai priežiūra vis tiek atima laiko ir man geriau, kad už mane tai padarytų kažkas kitas. Tai yra arba garažo viršininkas, arba tai gali būti kažkokia įmonė, kuri tiesiog teikia tą paslaugą ir kur jau viską gauni supakuotą kaip vartotojas. Ir tu tada tiesiog jau naudojas to automobilio visais privalumais be kažkokių didesnių rūpesčių. Man toj senovėj, kai tik tai prasidėjo, turbūt ir nuomos, ir leasingai, ir visa kita, tai tekdavo konsultuoti įmonės dėl automobilio pasirinkimo turbūt, nepirkimo ar tai nepirkimo formos, nes tai buvo tokie finansiniai labiau dalykai, finansininkas ten turbūt galėdavo pagal tos įmonės poreikius rautus patarti geriau negu aš, mes bandydavom parinkti patį automobilį, bet kadangi dalyvaudavau tame, tai buvo susiję, sakykime, ir kokią formą tai darysim, tai tie finansininkai jie visą laiką labai džiaugdavosi tuo, kad ten tuo metu tikrai turbūt ten gal ir brangiau kainavo ten ta visa paslauga, bet kad jie jau žinodavo, kiek kainuos. Nes ta visa makalynė, kuri būdavo tose firmelėse, kuriuose yra 50 skirtingų mašinų ir jos visos važinėja dar ten į 16 skirtingų servisų ir kiekvieną kartą parneša ten po tokį pundą kažkokių tai kosminių sąskaitų ir ten dar galima būdavo, taip visiškai nevaldomai piknaudžiauti, tai niekas nebūdavo labai laimingas, ten nei savininkas, nei turbūt finansininkas, tai jie sakytų, ai, tegu kainuoja daugiau, bet bent jau aišku kiek, tai ten ir padangos, ir draudimas, ir viskas būdavo, sakykime, pasakyta, kiek per mėnesį tai kainuoja ir išmėtyta ten tam laikotarpį, kuriam reiškia tu tą automobilį finansuojasi. Tai nežinau, aš girdėdavau tokį privalumą iš finansininkų, sakykim, kad tai yra geriausia. Bet visada šiek tiek egzistavo žodis brangiau, reiškia. Kaip yra dabar? Ar ta paslauga, ar jinai yra brangi? Nes tam žmogui, kad susigaudyti, kad jis moka už sakykim, nežinau, savo ko nors nedarimą, ne, tu nevažiuoji ten į servisą, tau ten viskas organizuoja, pasako, kada, neturi savo galvoj turėti ten prisimint, kada kokia nors techninė apžiūra ar dar kažkas, ne tavo mašina, tu važiuotojas, sėdai važiuoji, kažkas tai nebepatiko, važiuoji su kita, ne, tai ir kadangi daugeliui ir jaunų žmonių ateina tas metas, kad automobilis dabar šiais laikais tampa toks, kaip šaldytuvas, aš sakau, atsidarai, šaldo arba ne, alus ten šaltas arba šiltas, tai jeigu šiltas blogai, šaltas gerai, tai čia irgi važiuoja arba nevažiuoja, ir tada rūpešių nėra ir viskas liuks, bet ar tas rūpešių neturėjimas yra kažkoks komplikuotas ar brangus? Matot, pats brangumas, tai aš sakyčiau, jis bet kokiu atveju, tai pigumas, brangumas, tai yra labai subjektyvu. Tai yra pagal kiekvieno žmogaus poreikius, galimybės, sakykim. Bet paminėjo čia kelis dalykus, tai vienas yra jauni žmonės, ne, kad taip, šiais laikais jaučiam tą turbūt natūralią tendenciją, kad žmonės šiek tiek labiau atitolsta nuo technikos, ne, kad jeigu mūsų tėvai automobilius patys taisydavosi garažuose ir viskas su to būdavo tvarko, tai dabar dažnu atveju vairuotojas pats nemoka nei padangos pasikeisti, nei galbūt akumuliatoriaus pasikrauti ar kažkokių kitų smulkių dalykų pasidaryti. Tai reiškia, šitoj vietoj jau reikia pagalbos, ne, bet kokiu atveju. Kitas dalykas, kas buvo paminėtas, tai tas vat, apskritai ta automobilių parko priežiūra, vat, tos daugybė sąskaitų, daugybė skirtingų modelių, skirtingų amžiaus ir taip toliau. Tai ką aš noriu pasakyti, kad tie, kas su to susidūrė, tai mane supras, kad tai yra
be galo sudėtingas darbas, efektyviai suvaldyti, kalbant jeigu apie įmonės kažkokį tai didesnį parką, tai tikrai yra labai, labai daug darbų ir reikalų tam, kad viskas įvyktų sklandžiai. Bet kaip suvaldyti ir turėti, tai galėtų gal ir bet kas, bet aš galvoju apie, efektyvų ir gerą valdymą. Tai vat sudėjus visus šitos dalykus, brangumas tas atsiranda, kad, reiškia tu perduodi, kad už tave tą sudėtingą darbą darytų kažkas kitas, ne? Arba kuris tau pasakytų, kaip tai turi būti daroma. Tai faktas, kad lyginant su vien su leasingo, tarkim, paslaugo finansavimo, kai tu negauni viso to papildomo bagažo paslaugų ir žinių, nuoma yra šiek tiek brangesnis sprendimas, ne? Bet vėlgi reikia žiūrėti į kiekvieną individualų atvejį, vat ir tas šiai dienai galiu pasakyti taip, kad nuoma dar niekada nebuvo taip arti ir tokia prieinama vartotojai tiek fiziniam asmeniui, tiek įmonėm, kaip yra šiandien. Tai reiškia, nes paslauga yra populiari, sektorius yra pats augantis, besiplečiantis, dėl to ir konkurencija yra pakankamai didelė ir yra daug stiprių žaidėjų, ane, stiprų žaidėjai reiškia, kad jie gali pasiūlyti prieinamesnės sąlygas galutiniam vartotojui. Tai visą tai sudėjus, pasikartosiu, kad ši paslauga yra tikrai prieinama. Porą metų vat, pastarųjų turėjom tokį šiek tiek, nežinau, ne kolapsą, bet tokia vis tiek išskirtinė turbūt situacija, kada stipriai trūko automobilių. Labai išskirtinė. Ir aišku, ten galėjo kas nori automobilių pardavėjai nustatinėti kokias nori kainas, nes gali, kaip sakoma, pavaikščiok po turgų, vis tiek nieko nėra. Lygiai taip pat naujų automobilių pardavėjai irgi netaikė jokių nuolaidų ir sakė, nu, palauk metus ar ten nu, bus matyto, gal ir du. Ir vienu žodžiu, tiesiog buvo tokia situacija, kuri šiek tiek galbūt na, menksta, matyt, atsistato, atsiranda dabar tų automobilių. Ar nuomai, tai lygiai taip pat, nu, jeigu tu negali nusipirkti, tai kažką tau reik daryti, kaip sakoma, žirgeliaisgi čia nejodinėsim, tai vis tiek mašinos reikia. Tai ta visa nuoma, jinai tokia lanksti, ten gali, kuriam nori laiko, nes aš suprantu, nu, skrendi užsienį, išsinuomuoja va, dviem dienom ir važiuoja, tai irgi vadinasi automobilių nuoma, nu, trumpa laikė nuoma. Kainuoja dabar čia irgi prie tų mašinų trūkumo, tai kosmosus kainuodavo, aš atsimenu tą, ką išsinuomuodavo už 25 eurus, ten dienai man ten pasakydavo, kad kainuoja 125, nu, tai aš jau nežinodavau, su ko ten reikia važinėti, nu, kad 125 eurus už dieną mokėtų už paprastą mažiausią taip, automobilį. Savaitę išleidė tiek, kiek per du mėnesius. Taip, nu tikrai, buvo, ne, nu nebuvo normalu, tas tu nebūna ilgai nenormalu, tai turbūt baiginėsi, bet kaip šitam visam kontekste ta nuomai, tai iš kur čia tų mašinų gauti tada tie nuomotojai, iš kur gauna mašinų? Bendrai apie tą situaciją, tai norėčiau pakomentuoti, kad taip, nu, pastarėjai tie keli metų automobilių rinkoje nu, buvo labai išskirtinai sudėtingi su amerikietiški kalneliai, su pakilimais, nusmukimais, bet pradedant nuo pandemijos, kai būdavo, kai jau automobiliai nauji atiduodami būdavo be kontakto nuotolinio būdu, vadinkim, iki tiekimo krizės, infliacijos ir taip, šiai dienai automobilių kainos stabilizuojasi tiek naujų, tiek naudotų, tiekimas irgi atsistatinėja po truputį, sakykime, tikrai nėra atsistatęs iki normalaus lygio, bet situacija gerėja, tačiau bendrai situacija automobilių rinkoje vertinčiau kaip vis dar sudėtinga, todėl kad šiai dienai nepamirškime, kas yra, tai yra palūkanų krizė, turbūt galima taip sakyti, ne, augančios palūkanos. Tai reiškia, kad žmonės tiesiog įsigydami automobilį, taip jie jau pabrango, ne, pabrango sudedamosios dalys, visus draudimai, padangos, nu, tai čia infliaciniai tie dalykai, bet lygiai taip pat vis tiek, kaip ir kalbėjom prieš tai, kad vienokio ar kitokiu būdu, tai yra skolinamasi ta pinigų suma tam automobiliui naudotis ar įsigyti. Ir šiai dienai tai yra ženkliai brangiau, negu buvo prieš metus. Ir žmonės tai mato. Ir
verslai tai mato, verslai laukia, užtraukia rankinį stabdį, didžioji dauguma, žiūri, kas bus. Taip, aišku, nėra labai naivių, sakykim, kad tikrai nieks nesako, kad čia po kitą mėnesį arba pusės metų vėl kainos nukris, grįš į tą lygį prieš pandemiją, sakykim. Kainos nenukrenta. Tai jos tikrai nenukrenta ir stebint ten Europos centrinio banko politiką, ne, aiškios tendencijos, kad aišku, aukštos palūkanos, net jeigu jos ir nustos kilt, bet jos išsilaikys aukštesniam lygyje dar ateinančius kelis metus. Tai vat, visą tai matydami, kaip ir minėjau, tas automobilio pats pirkimas, kaip įžangoj sakėt, kad labai jaudinantis ir įdomus procesas, jisai šiek tiek apkarsta. Nuo šito, nes ateini rinktis, kaip ir nori, atrodo, kad gali sau tai leisti, bet kai susidedi viską ir pamatai, kad nu, ne taip ir gražiai gaunasi. Tai kalbant, grįžtant prie klausimo ar prie nuomos, tai pastaraisiais metais mes tikrai jautėm labai didelį augimą susidomėjimo šią paslaugą, būtent todėl, kad vėlgi, neįgydamas automobilio, neįgyja daug rizikų. Tai reiškia, žmonės tą kokiu? Pamato, suprato ir pradėjo žiūrėtis lankstesnių alternatyvų. Tai yra, galbūt pasinuomotų šiek tiek naudotų automobilį pusę metų arba metus, pasižiūrėt, kas bus. Ne, galbūt iš vis neįsigyti, o tiesiog nuomotis, užsifiksuoti mėnesinę įmoką, tarkim, 2, 3, 5 metam ir žinot, kad tu jau esi saugus. Sakyti, o taip galima? Kažkuriotai. Taip. Ilgalaikė nuoma, apie ką mes kalbam, tai iš principo yra fiksuota įmoka sutartam laikotarpiui su sutartomis sąlygomis. Tai va, tai rizikos dėl automobilių įsigijimo. Viena didžiausių rizikų, ką aš matau ir galėčiau įvartinti, tai yra automobilio antrinė rinka. Tai reiškia, bus sunku parduoti. Nesakau, kad bus sunku, bet sakau, kad kai tu turi automobilį, ta rizika tenka tau. Todėl, kad kai tu nuspręsi, kai savininkas nuspręs pardavinėti automobilį, tuo metu bus kažkokios rinkos sąlygos. Kokios jos bus? Nieks nežino. Nu taip, po 5 metų gali nenuspėti. Tu gal parduosi, gal brangiau, gal bus kažkokia krizė, gal tavo automobilio niekam nebereikės. Gal ten prastos būklės, jisai bus dar kažkas tai tokio. Tai kiek tau tas automobilis galiausiai kainavo, tu sužinosi tik jį pardavęs. Kol tu jo nepardai, tai yra tavo rizika. Nuobandamasis automobilį, tu tą riziką perleidi. Reiškia, tau nėra svarbu, kokie jo bus likutinė vertė kažkokia ar kaina. Nu taip, nekabo galvojai, sakykim, nekabo. Tas klausimas. Kitas dalykas, nekabo infliaciniai dalykai. Ne? Reiškia, tu šiandien už draudimą moki X sumą pinigų, kiek tu mokėsi po metų, tu nežinai. Irgi nepinga, nes yra kaip taisyklė. A, infliacija, B, yra nuostolingumas kažkoks tai, kur po kažkokio didesnio įvykio tau kitais metais draudimas gali 2x pabrangti. Reiškia, tu išlaidų savo, tu gali prognozuoti, bet iš esmės tai yra rizika. Nuomodamasis, tu šitos rizikos neturi. Tal, kad vėlgi, tu turi fiksuotą mėnesinį įmoką. Ir ar vienas įvykis draudiminis, ar du, ar nei vieno, tau draudimo kaina nuo to nesikeičia. Tai vat, lygiai tie patys kiti visi eksploataciniai kaštai. Kiek taip, automobilis 3 metus garantinis gali būti, o tu važiuosi galbūt 5 metus. Leasingo paskola kabo. Kas per 4-5 metus atsitiks, tu nežinai. O dažniausiai būna staigmenų. Nu tai. Su šio laikiniais automobiliais tikrai dažnai būna visokių staigmenų. Visokių papildomų išlaidų, visokių gedimų, tada reikia pakaitinio automobilio. Taip, dauguma draudimai duoda, bet tada tu pats ieškokis, iš kur gauti tą automobilį. Visą tai reikalauja laiko ir pastangų ir, sakau, dažniausiai tai yra tik tai papildomas galvos skausmas, kai kažkas automobilis yra geras, kol jisai važiuoja. O kai jisai pradeda su jo kažkas negerai, tada žmonės supranta ir pradeda gailėtis, kad ai, kam aš čia tokį pirkau, gal reikėjo anksčiau gal parduot, gal kažkaip. Tai čia tokios būtų pagrindinės tos rizikos, kurių nuomodamasis automobilį tu iš esmės atsisakai ir tau dėl to nebeskauda galvos.
Tai va, tai laikas prabėga baisingai greitai ir laida baigėsi ir iš tikrųjų aš tikiu, kad išgirdo klausytojai dar keletą variantų ir gali svarstyti, nes tie, kas nori pirkti, tie perka ir jeigu taip, kaip sako man dušas ramiau, tai taip ir gerai, bet yra tikrai daugybė žmonių ir jų tikrai daugėja, bent jau mano aplinkoj. Nu, kurie nori tiesiog važiuoti ir nesukti galvos, tai turbūt jau apie tuos nekalbam, kurie garažuose moka ką nors remontuoti, tų žmonių jau toje visiškai nebeliks, kurie patys ką nors darytų su savo automobiliui, bet jau nebenori nieko, nori tik važiuoti, dar važiuoti vis nori, nes laukiu, kada ateis laikas, kai jau ir važiuoti nebenorės. Tai va, tai iš tikrųjų Jono patarimai, manau, ir pasakymai padės pasidomėti ir susiorientuoti savo tinkamesnį variantą, kuris tam gyvenimo būdui tinka labiau. Tai ačiū Jonai. Ačiū. Šiandien mūsų laidoje svečiavosi UAB Mobirė Lietuva vadovas Jonas Survutas. Laidą vedžiu aš, žurnalistas Vitoldas Milius. Būkite sveiki ir vairuokite saugiai. Žalia rodyklė.